Sveiki, tai antros dienos apžvalga, trasa ta pati, Slovakija ringas ir kas šiandien nutiko, kas buvo. Pirma sesija, kaip ir tikėtasi, laikas iš karto labai neblogas, 2.25. Antra sesija, laikas 2.23, trečia sesija, kuri buvo ir kvalifikacinė sesija varžyboms. Galvojau, bus koks 2.21, 2.23 tos pačius gal važiuosiu, bet buvo 2.20 mano didžiai nuostabai. Tai pagalvojau, kad visai verta būtų užsidėti naujas padangas lenktynėm ir pabandyti šturmuoti savo kažkada įvežtą 2.18,9. Tai buvo 2 sekundės nuo mano asmeninio geriausio rezultato ir tam tikslui užsidėjau naują galinę padangą, Pirelės C1, aš šiaip važiuoju R11. Išvažiavau į 4. sesiją, apsukau gal ratą, gal 2, net nefiksavo timeris. Tai labai trumpa sesijytė buvo, dar truputėlį vėlavau po dušo. Filas nebuvo nei keistas, nei ką su Pireliu, peisų irgi nebuvo ir į varžybėlę atsistojau, buvo 4. startinė pozicija. Nepamenu skaičiaus dalyvių, bet tiesiog startavo 600-ukai, tai kvalifikavau su 4. geriausiu laiku. Ir startas buvo tragedija. Iš tikro, aš šiaip pasižymiu įspūdingais blogais startais, bet čia buvo žemiau įspūdingai blogo starto. Ir nežinau, kas nutiko, savaime aišku, 2 metai nevažiuota trasoj, tuo labiau nestartuota, kas buvo neatsimenta, kad starto metu sukėlus ūkius reikia laikyti sankabą buksuojančią pastovę ir kad motociklas temptų ir atleis. Tai aš vos ne kaip gatvinukas nuo šezaforo pajudėdamas paleidau sankabytę ir apsilenkė mane, aš nežinau kiek, finišavau 9 atrodo overall, su laiku 2.22 visi ratai su lenkimais. Iš kitos pusės buvo labai smagu lenktyniauti, varžytis, aplinkui 1.600-ukai, tai žinai, kad nebus kažkokio kosminio Ducatio parėjimo ant starto finišo tiesiosios ir paskui per ankstyvo breikinimo. Tai labai viskas šaunu, labai saugiai, tikrai kolegos aplinkui važiavo adekvačiai, sakyčiau, labai patenkintas experience'u, labai nusivylę savo startu. Tai ką darysiu dabar? Tai pasiklausiu organizatorių. Aš čia dar Slovakijai būsiu 2 dienas. Ar galima emuliuoti startą, kai išvažiuoja į trasą, ten yra bokštelis teisėjo, kurie žiūri numerius startinius. Ar tu gali ar ne važiuoti į trasą. Tai va ta vieta atrodo kaip ideali vieta treniruotis, nes jau kaip ir ne pitleino zonoje, ne padoko zonoje, tai jeigu ten truputėlį patarmozinant, tiesiog pasigaus tuščią gepą ir pirmais 2 bėgės užsmaugtą britvą pabandyti, kada sanka paduoda gripą. Turbūt technologiškai dar atsilikęs aš, kad dauguma Hebros aš nei žinau, nei suprantu, bet girdėjęs keletas, kurie naudoja launch controlą. Apie patį Pirelį tikrai labai senai buvau važiavęs ir čia vėlgi gal buvo mano klaida dėtis man senai važiuotą padangą, kurios aš gerai neatsimenu. Motociklas toks jausmas plaukioja posūkį ir ieško sukibimo. Aš manau, kad tai minkšto karkaso padangai kaip ir normalu turėtų būti. Bet kai aš ilgą laiko tarpą važiuoju tik R11, buvo kažkiek keista. Tai va, kitos 2 dienos, kolegos išvažiuoja, kitos 2 dienos bandysiu jaukintis Pirelio padangas ir nautas toks ateičiai, gal kitiem metam, gal šiam sezonui, tiesiog aš darydavau anksčiau taip, kad užsiperku labai daug vieno brando padangų ir su juom važiuoju metus, 2-3. Tai yra, kad aš nebleiminčiau padangos, kad aš ten su ją nemokėjau elgtis ar kažką tokio, tiesiog. Tas pats motociklas, ta pati važiuoklė, tos pačios padangos, jeigu laikas yra kažkoks tai įsicementavęs, tai nėra nei viena, nei antra, nei trečia, tai tiesiog man reikia labiau stengtis. Tai, pasižiūrim kaip dilo. Šitas Pirelis matė 6 ratų lenktynę, labai trumputė buvo, bet jeigu būtų 8 ratai, nebūčiau dasivijęs iki kažkokios geresnės vietos, jeigu būtų 12, būčiau gal 5, gal 4, bet labai lenkai buvo geri. Tai realiai nieko neina matyti, per nauja guma, blend line'ų kaip ir nelabai matos, tiesiog čia sakyčiau vadovėlinis dėlimas, laikiau 24 PSI gale, kaip ir su visom padangom. Priekį tas pats vakar užsidėtas SC2, šiandien jau užsidrasinau, tas 220 jau reikalauja truputėlį aštresnio įvažiavimo su stabdžiais į posūkius, ypač greitus posūkius, tai va, kas matėsi lenktynėse, kad tikrai va tie, kas važiavo, lenkiau aš ten 24-ukų, 23-ukų, tai bėgėjas motociklai visi panašiai, gal aš per daug gailių gazo, gal kažkas tai tokio, bet
stabdėme, tikrai paimdavau kokius, nežinau, iš tų greitųjų posūkių, kur ateina 250, 230, tai 2-3 pavaras į apačią meti, tai uždarydavau realiai 100 metrų iki kai kurių, tai net pataupydavau žmonės tiesiog, vėl, žinojau, kad nei prizo nepaimsiu, nei ką, pirmas lenktynės po 2 metų, tai tiesiog reikia susidraugauti su galva, su savim ir suvažiuoti saugiai, o šiandien pagaliau būsiu nebe vienas vakare, turbūt atvažiuoja Pro Mode Racing draugai iš Red Bull ringo, pilni įspūdžių, pilni emocijų iš naujos trasos, MotoGP trasos. Turbūt visiems jinai buvo pirmasis pabandymas Red Bull ring trasą, tai bus labai įdomu pasiklausyti, nes pats asmeniškai nevažiavęs tokio aukšto lygio trasoj, tai Brno buvo vienintelė MotoGP trasa, bet mano asmeninė nuomonė, tai 600-ukui jinai truputėlį nuobodoka, sakykime, net Slovakija yra tokia daugiau dūšios turi. Aš net nelyginu Panonijos. Panonija yra 600-ukų rojus. Tai va, tai rytojus planai, tikslai. 20,7 ar 6 buvo šiandien, tai rytoj 2,19. Žinojau, kur blogai važiuoju, rodė laptaimeris tą gerą laiką, ko noriu, po 2,20, tai tiesiog šiandien jau atsirado Confidence'o daug stabdžio neštis į posūkį, tikrai Pirelis laiko kaip priklijuotas tą asfaltą ir duoda žinot, tai vairas pradeda taip lengvai virpėti. Ir kas labai smagu, ir šeštas labai mylia tą tokį priekio įsmigimą, kai motociklas stipriai stabdomas į posūkį būna, susispaudžia priekinę važiuoklę, sutrumpėja bazė ir sumažėja užsisukimo radiusas. Tai labai jaučias, kai tas iš lėto paleidi stabdžius ir tas motocikas pradeda platėti tiesiog į posūkį ir va tada aplaini gazą. Tai kas nepavyko pirmą dieną, tai man reikdavo pabaigus stabdymą dasigazint motociklą. Šiandien jau važiuoju su stabdžiais ir paleisdamas galvoju, kad va čia jau buvo gerai. Minties, kad reikėjo daugiau gaziukų į posūkį nebeliko. Laukiam rytojaus, žiūrėsim rezultatų, orai pranašaujami saulėti, geri, tai jeigu nebus rezultato, tai leiminsiu tik tai save. Iki.